Iki šiol savo iniciatyvą skelbdavę akciją Mano gydytojas, šiemet viešinant informaciją medikai pagalbos kreipėsi į savivaldybių gydytojus, seniūnus, poliklinikas bei ambulatorijas. Taip tikimasi aktyvesnio žmonių dalyvavimo siūlant kandidatus Mano gydytojo nominacijai. Mes pasigedome reklamos Panevėžio mieste ir patys kartais pagalvojome, kad paskelbėme, bet ne, mums ir kainuoja tie skelbimai. Tai šiandien mes aktyviai jungiame savivaldybių gydytojus, paprašėme seniūnijas, kad įtrauktų ir miesto poliklinikas ir kaimo ambulatorijas, kad skelbimai būtų, kad žmonės matytų. Ir jeigu norėtų ir galėtų, tada balsuotų už savo gydytoją. Birutė Paškevičienė teigia, kad gydytojai padėkas girdi gana dažnai, bet dėkingi pacientai neretai pasigenda galimybės padėkoti viešai. Akcija Mano gydytojas kaip tik tai ir yra tokia galimybė. Pernai aš išgirdau, gavau laišką iš pacientės vyresnio amžiaus. Kaip gerai, kad jūs sudarėte sąlygas mums padėkoti, nes mes neturime kur ir kaip padėkoti. Tai galvoju, kad laikraščiuose taip pat tos padėkos nėra dažnos. Ir ne visi galbūt dėkoja mintyse, bet neturi galimybės tą pasakyti. Galbūt mes kai kada ir nusipelnome ir kitokių žodžių, bet manau, kad gerų žodžių mes irgi labai daug nusipelnome. Nors akcija dar tik tai prasidėjo, Lietuvos gydytojų sąjungos Panevėžio filialo pirmininkės teigimu jau sulaukta nemažai pasiūlymų. Mes gauname daug ir dabar jau mačiau labai daug yra balsuojančių ir už odontologus, ir už slaugytojas, ir už specialistus, ir už šeimos gydytojus. Šiaip tai mes esame gydytojų sąjunga, profesinė sąjunga, slaugytojas turi gegužės 12 švenčią savo dieną. Bet mes paskelbsime visus rezultatus ir pasidžiaugsime visais sveikinimais. Mylimiausi gydytojai bus pasveikinti medicinos dienos šventėje balandžio 27 dieną, o į atmintinų dienų kalendorių ši diena kaip Lietuvos medicinos darbuotojų diena įtraukta dar 2004 metais.